Na ką, šiandien gerų žinių turiu tiek mėsavalgiam, tiek vegetarams. Tad visus kartu kviečiu užsukti į Focus Pizza įsikūrusią Vilniuje. Kadangi draugai šiek tiek vėlavo, priėmiau drastišką sprendimą užsakyti visiems patiekalus savo nuožiūrą. Vienas iš mano draugų karts nuo karto praktikuojantis vegetaras. Tad užsakydamas jam pizzą verdį su mocarelos sūriu, trintais pomidorais, špinatų lapais ir daugybę cukinijos tikrai neprašoviau. O štai jūros lydekos kepsnys priminė tokį savotišką sveikuolišką troškinuką su žuvim. Nesu didelis žuvies mėgėjas, bet šis troškinukas patiko ir man. O jautio žandai pilna to žodžio prasme buvo bombiniai. Jie buvo tokie minkštučiai, kad subirėjai vos į jos įsmėgiau šakutę. Tad tie, kas bent kartą ragavę jaučio žandus, manau supras, apie ką aš kalbu. Vištiena su traškia plutele ir spagečiais buvo skirta draugo sūnui. Pamaniau, kad vaikui gali nepatikti užkepti pomidorai. Bet vėliau pamatęs tuščią lėkštę, tos minties gavau atsisakyti. Tos dienos desertas taip pat atiteko mažylį, kuris pažadėjo, kad išgirstos vyriškos kalbos prie stalo mamos ausų nepasieks. Tad jei kada būsite Vilniuje netoli televizijos bokšto, užsukite į Focus Pizza. Mūsų kompanijai čia labai patiko.